Labas vakaras. Iš Dzūkijos televizijos žinių studijos darbą pradedu aš, Vaidas Praspaliauskas. O dabar trumpai apie šio vakaro naujienas. Šiandien matysite. Šaltinių pagrindinėje mokykloje gamtos mokslų laboratorijos atidarimo šventė. Koks gilesnis pažinimas ir pažinimas ne teoriškomis žiniomis, bet per įvairius bandymus, per praktinius susiėmimus. Punioje prasidėjo mažosios Lietuvos kultūros sostinės renginių maratonas. Alytaus muzikos mokykloje penktadienio popietė su muzika iš kino filmų. Prasidėjo Lietuvos jaunių ir jaunučių komandinis šaudymo pneumatiniais ginklais čempionatas. Gera naujiena. Šaltinių pagrindinėje mokykloje penktadienį duris atvėrė gamtos mokslų laboratorija. Idėja mokyklos direktoriaus pavaduotoja parsivežė iš Briuselio. Ją palaikė mokyklos bendruomenė ir po kurio laiko buvusių rūbinių vietoje įkurta moderni laboratorija. Alytaus Šaltinių pagrindinėje mokykloje penktadienį vyko ypatinga šventė. Čia daug kolbų ir svarstyklių, metrų ir mikroskopų. Čia mes mokysimės, tirsim, tai pasaulį mes pažinsim. Tai kitos ta patalpa, tai laboratorija. Mokyklos direktorius Alfonsas Lietuvininkas perkirpo šventinę juostelę ir pakvietė visus užeiti į įkurtą gamtos mokslų laboratoriją. Anksčiau šioje erdvėje buvo rūbinės. Jas įrengus kitur, liko tuščia erdvė, kurią užpildė STEAM centras. Nuo šiol čia vyks gilesnis gamtos mokslų, technologijų, inžinerijos, meno ir matematikos pažinimas. Toks gilesnis pažinimas ir pažinimas ne teoriškomis žiniomis, bet per įvairius bandymus, per praktinius susiėmimus. Štai ir pas mus atsirado tokia idėja. Ir tą idėją tiesiog mums pasiūlė mūsų jauna pavaduotoja Jovita. Ir iš tikrųjų kolektyvas šitą idėją priėmė, kad reikia mokykloje pereiti prie to STEAM ugdymo, kuris iš tikrųjų, manau, kad labai greitai duos vaisių. Čia buvo tuščia, pradėjo nuo sienos ir čia jau šiandien matome labai daug gražių dalykų. Iš tiesų, dar čia reikia augti šiai laboratorijai. Dar čia reikia ją pildyti visais išmaniais dalykais, galbūt robotikos klase, galbūt išmaniaja klase. Debesis jau turime mokykla, mokyklos bendruomenė tikrai puikia dovana iš Microsofto. Tai tik belieka plaukti tą upę, kurią čia veda. Ir iš tiesų dar kitas dalykas, dėl ko aš tikiu, kad mes tikrai einam tinkamą linkmę. Mano mažoji yra pirmokė ir ji pasakoja apie mokyklą tik tai tada, kai jinai pamokoje kažką tai tyrė, kažką nagrinėjo. Ir su tokia emocija, kaip sniegą nagrinėjo, tyrinėjo, kaip tirpdė tą sniegą ir ką suprato, druskos įpylė ir neįpylė. Tai iš tiesų aš iš savo vaiko matau, kad tai ta akimirka, kai vaikas pats gali paliesti, kai vaikas gali pats patyrinėti ir suformuluoti išvadą, yra pats geriausias mokymosi procesas. Patys moksleiviai sakė svajojantys sukurti vakciną, kad nesiaustų gripo epidemijos ir kitų gerų, naudingų, inovatyvių dalykų. Papildomos sąlygos, geresnės sąlygos, praplėsti savo akiratį, pažinti daugiau, negu kad galėtumėt pažinti šiaip klasėje. O tos žinios jums jų prireiks jūsų gyvenime, jos bus naudingos, taip kad naudokitės tokią galimybę, mokykitės. Uostinėkit, tyrinėkit, klyskit, žinosit, kaip kitą kartą neklysti, taisykit klaidas. Čia tikiu, užaugs ir linkiu, kad ne vienas mokslininkas, inžinierius šioje klasėje padarytų savo pirmus atradimus. Pirmieji visam Alytaus mieste įkūrėte STEAM centrą. Alytaus kolegė dar tik tai ruošiasi tą padaryti už metų kitų. Alytaus
Nuo šiol jau nuo pradinių klasių moksleiviai turės galimybes teoriją glaudžiai sieti su praktika, bendradarbiauti, plėtoti kūrybiškumą bei stiprinti probleminį mąstymą. Bus skatinami domėtis aplinką, ją tyrinėti, kelti klausimus ir ieškoti atsakymų, diskutuoti apie savo stebėjimus, atradimus, patirtį, išvelgti gamtos reiškinių priežastis, dėsningumus, sužinoti mokslinių atradimų istorijas ir atskleisti jų svarbą šiuolaikiniame gyvenime. Daina Barnauskaitė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Netoli Alytaus ant Nemuno kranto įsikūręs Punios miestelis paskelbtas 2017 metų mažosios kultūros sostinė. Čia ištisus metus kiekvieną mėnesį vyks įvairūs renginiai, kurių pirmasis vyko šiandien. Šiandien Punioje vyko mažosios Lietuvos kultūros sostinės šventinis pristatymas. Savivaldybė planuoja šią vietovę su istoriškai garsiu piliakalniu paversti patrauklia poilsiui ir turizmui vieta. Punios pristatymo ir garsinimo renginiai vyks visus metus, o šiandien oficialiai duotas startas renginių maratonui. Būkime savo krašto patriotai, puoselėkime tradicijas ir išsaugokim visą tai, ką turime. O turime tikrai labai daug. Lietuvišką, tikrą, didelę savastį. Mėlėjai, skelbiu Punią mažąją kultūros sostinę. Punios mažosios Lietuvos kultūros sostinės renginių šventinis pristatymas vyko mokykloje daugiafunkciame centre. Renginio metu buvo pristatomas vietovės atnaujinimo ir pritaikymo poilsiui bei turizmui projektas kulinarinių paveldų pripažintų razavų blynų degustacija, koncertavo Alytaus rajoną visoje Lietuvoje garsinanti Punios kaimo kapela Punelė, folkloro ansamblis Levandra, grupė Subtilus. Manau, kad neveltui pasvaršiusi garbingųjų komisija 2017 metus tą garbę suteikė mažosios kultūros sostinės, garbę suteikė būtent Puniai, vienai iš labiausiai lankančių turistų vietų mūsų rajone ir be abejo puoselėčių tradicijas ir turinčių kolektyvų, bent jau du tai tikrai pažįstate, ir laureatų, ir nugalėtojų, ir etnografinis ansamblis Levandra, ir Punelė, ir poetų daug turime būtent čia. Labai džiaugiamės, kad Punios žmonės sugebėjo atiduoti galbūt savo labai brangius eksponatus į mūsų, aš jau sakau, į mūsų muziejų, kurį galėsite aplankyti, ateityje bus pristatyta jau ir šiandien, ir visus tuos metus, ir kai šventė baigsis. Punios mažosios Lietuvos kultūros sostinės šventinis pristatymas tai įžanga į visus metus vyksiančius renginius, kurie suplanuoti iki metų pabaigos. Alytaus rajono savivaldybė tikisi, kad bus skirtas finansavimas projektui Punios piliakalnio sutvarkymas ir pritaikymas lankymui, kurį pagal savivaldybės užsakymą parengta Punios tvarkymo koncepcija vykdo Nemuno kilpų regioninio parko direkcija. Organizuojamas pristatymo arba tos sostinės atidarymo renginys šventė. Gausiai susirinkę žiūrovai turės galimybę pamatyti renginių visų metų planą, nes visus metus, kiekvieną mėnesį vyks įdomus renginiai. Kviečiame ne tik puniškius, visos Lietuvos gyventojus, o gal iš visos Europos ir pasaulio. Ir norime pateikti visą tai, ką turime Punioje geriausia. Kultūrinė veikla vyksta čia ir be kultūros sostinės statuso, tačiau norime dar labiau pritraukti žmonės. Dalyvauti Punios mažosios Lietuvos kultūros sostinės renginiuose kviečiami visi rajono žmonės, vietos gyventojus, svetur gyvenantys puniškiai. Artimiausias renginys vyks vasario 16, kur organizuojamas krepšinio turnyras. Bus atidaryta ir Vytauto Kolesnikovo tapybos paroda. Viktorija Ražukaitė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija. Alytaus muzikos mokykla jau ne pirmus metus kvietė praleisti penktadienio popietę su muzika iš kino filmų. Apie tai plačiau reportaže.
Šiandien Alytaus muzikos mokyklos salėje įvyko kasmetinis jau 8-asis renginys penktadienio popietė su muzika iš kino filmų, kurio metu muzikos mokyklos mokiniai įgarsino populiarius ir gerai žinomus matytus filmus. Skambant kūriniams, žiūrovai galėjo filmus stebėti ekrane. Alytaus muzikos mokyklos direktorė Aldona Vilkelienė džiaugiasi, jo koncertas kasmet plečiasi ir gausėja ne tik dalyvių skaičiumi, bet ir pasipildo vis naujais, negirdėtais ir dar netliktais kūriniais. Šitas renginys muzika, jeigu tiksliau, penktadienio popietė su muzika iš kino filmų. Tai toks renginys pas mus jau buvo 8-asis ir jame skambėjo muzika iš labai populiarių kino filmų. Pavyzdžiui, Aladinas animacinis filmas, arba Ketverios vestuvės ir Vienerios laidotuvės, arba Pusryčiai pas Tiffany, arba muzika iš kino filmo Titanikas. Buvo labai įdomu, nes dalyvavo daug vaikų ir vaikų nuotaika buvo labai gera, nes jie patys rinkosi muziką, kokią jie norėjo. Renginyje dalyvavo daugiau kaip 80 Alytaus muzikos mokyklos ugdytinių, atliko 30 kūrinių iš skirtingų kino filmų. Iš viso dalyvavo per 80 mokinių, nes kiekvienas numeriukas, kiekvienas muzikinis išėjimas, tai yra ne tik tai vieno vaiko, kaip ir girdėjote, tai groja du. Tai trys vaikai groja ansambliukas, taigi viso dalyvavo 80 mokinių, tai labai didelis skaičius, ir grojo jie 30 kūrinių iš 30 skirtingų kino filmų. Įdomu šiemet tuo, kad šiemet labai daug vaikų dalyvavo. Keitėsi filmai, nesikartojo tie patys filmai. Jeigu praeitais metais nebuvo, tarkime, tango, iš Piecolos buvo Libertango, iš Tango pamokos filmo. Ir tokių vat, iš Alisa stebuklų šalyje nebuvo. Nauji filmai, tiesiog vaikai pamato naujų, išgirsta naujų melodijų ir keičiasi. O šiaip muziką pasirenka jie patys, kokie filmukai, kokie herojai jiems labai patinka. Kada ruošiasi, vyksta toks techninis procesas, arba jeigu praskleidus uždanga, kaip yra, kaip tas koncertas įvyko, tai mokinys aptarė su mokytoje, ką jisai norėtų groti. Jie tada draugė žiūri, kokie filmukai, kokios melodijos. Tada kartu su mokytoje atrenka iš to filmo ir iškerpa tam tikrą medžiagą, sumontuoja, kad salėje, scenoje vienu metu numeris po numerio keistusi filmai, skirtingos ištraukos ir labai buvo gražu žiūrėti, kai scenoje tu matai filmą, o įgarsinimas tai jau tikras groja mokinys. Ar tai būtų koncertinis fortepijonas Šimelį, kuris, kaip girdėjot, šiandien netilėjo visą vakarą, ar tai būtų kiti instrumentai, smuikai, fleitos ir kiti. Alytaus muzikos mokyklos direktorė Aldona Vilkelienė tikino, jog ir ateityje bus tęsiami tokio pobūdžio popietės, nes tai labai patinka mokiniams bei jų tėveliams. Tikimės, nes kiekvienais metais sausio mėnesio pabaigoje tai yra jau tapusi tradicija, jau dabar 8 metų jinai tradicija, tikimės kitą metais, 9 bus popietė su muzika iš kino filmų, salė pilnutėlė, tai kodėlgi nerengti, jeigu ir vaikams, ir žiūrovams tai patinka. Vilmas Labačiauskinė, Edgaras Burnyka, Dzūkijos televizija. Edgaras Burnyka jau pasiruošęs apžvelgti kriminalinius įvykius. Penktadienį pareičiais valstybinės sienos apsaugos tarnybos Varėnos rinktinės Kalvarijos užkardos pasieniečiai kelyje Suvalkai Marijampolė patikrinti sustabdė iš Lenkijos įvažiavusį mikroautobusą Mercedes-Benz Sprinter lietuviškais numeriais. Tarp jo keleivių buvo 19-metis gyvenamosios vietos nedeklaravęs Lietuvos pilietis. Dokumentų patikros metu Kalvarijos pasieniečiai išsiaiškino, kad jo paaiška 2016 metais gruodžio 20 dieną paskelbė Kauno policija. Vyras buvo nuteistas už baudžiamąjį nusižengimą, tačiau pasislėpė nuo bausmės. Šį keleivį pasieniečiai išlaipino iš mikroautobuso ir sulaikė, o vėliau perdavė Kalvarijos policijos pareigūnams. Sausio 26 dieną apie 11:30 Lazdijuose į vyro namus atėjo moterys, kurios prisistatė medicinos darbuotojomis. Po jų apsilankimo vyras pasigėdo piniginės su 2500 eurų. 17:40 Prienų rajone, naujosios Ūtos seniūnijoje kelyje Vilnius Prienai Marijampolė, neblaivus vyras, vairuodamas traktorių, jo nesuvaldė ir susidūrė su vyro vairuojamu BMW markės automobiliu. Neblaivus traktorius vairuotojas sulaikytas ir uždarytas į areštinę. Dėl šių įvykių praeiti iki teisminiai tyrimai.
Prasidėjo Lietuvos jaunių ir jaunučių komandinis šaudimo pneumatiniais ginklais čempionatas. Alytuje taip pat be Alytiškių šaudo Aukštadvario ir Elektrėnų šauliai. Kiek dalyvių dalyvauja Alytaus zonoje ir kokia tvarka vyks čempionatas, sužinosite kolegos parengtame reportaže. Alytaus sporto rekreacijos centro šaudykloje vyko Lietuvos jaunių ir jaunučių komandinis šaudimo pneumatiniais ginklais čempionatas. Čia vyksta Lietuvos jaunių ir jaunučių komandinis šaudimo čempionatas, Alytaus zonos varžybos. Visoje Lietuvoje jos vyksta šiomis 27-28 sausio dienomis. Ir galutinius rezultatus susiuntę vyriausiam teisėjui. Kitos savaitės pabaigoje žinosim komandinius rezultatus ir kas pateko į asmeninės varžybas. Pasak šaudimo trenerės Agnės Žinkaitytės, Alytaus zonoje dalyvauja Elektrėnų ir Aukštadvario šauliai, kurių šiemet yra per 60. Trenerė taip pat papasakojo, kokia tvarka vyks čempionatas. Vyksta 40 šūvių rezultatų šaudo. Komandoje yra 3 žmonės, tai 3 vaikinai arba 3 merginos. Jų bendri rezultatai yra susumuojami ir pagal tai nusprendžiama, kuri komanda laimėjo. Taip pat 1-14 vietas, tai irgi pagal varžybų reglamentą pirmas užėmę vietas yra pakviečiami į asmeninį jaunimo arba jaunučių čempionatą dalyvauti asmeninėje įskaitoje. Agnė Džinkaitytė pasidžiaugė, kad šis sportas tampa vis populiaresnis. Taip, tai yra viena iš seniausių sporto šakų pasaulyje ir manau, kad šaudimo sportas taip yra populiarus, sulaukiam tikrai daug norinčių lankyti. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Tai tiek šį vakarą, ačiū, kad žiūrėjote, netrukus išgirsite, kokius orus žada sinoptikai. Gražaus ir jaukaus savaitgalio. Rubriką remia su Mani TV, naujos kartos Seagate televizija. Šeštadienio orai mažai keisis, žymesnių kritulių taip pat nenumatoma. Išsilaikys ramūs orai. Daugelyje vietovių tvyros rūkas, naktį rytą kai kur susidarys plikledis, galima silpna lijundra. Sekmadienį kritulių tikimybė dar maža, kai kur išliks rūkas bei plikledis. Šiek tiek sustiprės pietų vėjas. Naktį daugelyje rajonų vyraus nedidelis šaltukas, tai kur nekur temperatūra išliks silpnai teigiama. Diena vėl beveik visur bus atodrėkis, tai kai kur rytų Lietuvoje temperatūra išliks silpnai neigiama. Kitos savaitės pradžioje orai keisis, prasidės krituliai, daugiausiai sniegas, bus šiek tiek šilčiau. Artimiausią naktį Alytuje ir Vilniuje bus apie 0, Kaune 1 laipsnis šalčio, Klaipėdoje 1 laipsnis šilumos. Šeštadienio dieną Alytuje, Kaune ir Klaipėdoje termometro stulpelis pakils iki 2, Vilniuje iki 1 laipsnio aukščiau 0.